Naujausios technologijos padeda viso pasaulio ūkininkams mokslu grįstais sprendimais didinti našumą ir derliaus apimtis. Tačiau vykstant daugybei su žemės ūkiu susijusių inovacijų diegimo projektų, susipažinti su visais atradimais ir jais pasinaudoti nemenkas iššūkis. Todėl Europos ir pasaulio inovacijų kūrimo diegimo ir sklaidos procesuose sparčiai pereinama prie interaktyvaus inovacijų diegimo modelio, kai ūkininkai, konsultantai ir mokslininkai drauge dalyvauja visame inovacijos kūrimo ir bandymų procese. Lietuva neišimtis. Prieš 4 metus konsultavimo tarnyba draugė su pagrindinėmis šalies žemės ūkio mokslo, studijų institucijomis bei žemės ūkio eksperimentinę veiklą vykdančiais ūkiais įkūrė Europos inovacijų veiklos grupę ir pasiryžo įgyvendinti projektą žinių kaupimo, perdavimo, žemės ūkio technologijų kūrimo ir jų demonstravimo centras inovacijų vartai, kurio rezultatai pristatyti lapkričio pabaigoje konsultavimo tarnyboje vykusioje konferencijoje. Mes ją laikome tokia kaip ir sisteminė arba sistemų tobulinimo inovacija. Tai nėra kažkokios vienos ar kitos technologijos perkelimas, tai yra daugiau sisteminis požiūris bendrai žinių ir inovacijų perdavimo sistemos tobulinimą. Tai mūsų pagrindinis uždavinys ir buvo konsoliduoti mokslo pajėgumus tam, kad būtų galima kurti, diegti inovacijas kartu su konsultantais, kartu su žemdirbiais. Ir vienas tokių pagrindinių turbūt akcentų, tai buvo tikslusis ūkininkavimas, kadangi tiksliai ūkininkavimo technologijos tiek Lietuvoje, tiek visame pasaulyje plinta žaibišku greičiu. Ir na, situacija rodo tai, kad technologijos liktai išplytė, pritaikytos, bet jų naudojimas vis tik dar yra pakankamai silpnokas iš tikrųjų. Tai mūsų vienas iš tikslų – propaguoti tiksliai ūkininkavimo technologijas, jas demonstruoti, na ir žinoma, apmokyti žemdirbius, kaip jomis naudotis ir ne tik naudotis, bet įvertinti ir jų naudą ir panašiai. Tai tiksliai ūkininkavimo technologijų sklaida, populiarinimas vienas iš šito projekto tikslų. Žinoma, tiek Lietuvoje, tiek visoje Europos Sąjungoje, ypatingai pastaruoju metu, atliekama daug inovacijų kūrimo projektų. Mokslas ir konsultavimas, jie įgyvena daug projektų, sukuria daug įvairių rezultatų, kurių išviešinimas yra problema. Yra problema, liktai projektas baigėsi, tie rezultatai kažkur tai nugulė ir jų pademonstruoti nelabai galima pamatyti, kur ir netgi tuos rezultatus rasti. Tai ir vėlgi vienas buvo iš tikslų sukurti tokią kaip ir žinių platformą arba žinių rezervuarą, mes jį vadinam TITRIS, tai taikomųjų inovacijų tyrimų rezultatų informacinė sistema, kur galima būtų sukaupti naujausius, įdomiausius mokslinius tyrimus, jų rezultatus, kad juos lengvai galima būtų rasti internete, laisvai, nemokamai ir bet kuriuo metu. Na, žinoma, sistema vėlgi yra sukurta, bet jos koordinavimui vėlgi reikia kažkokio tai struktūrinio vieneto, reikia žmogiškųjų išteklių, reikia tam tikrų kompetencijų inovacijom valdyti ir partneriam valdyti, tai konsultavimo tarnyba yra įkūrusi inovacijų paramos tarnyba, kurių pagrindinis tikslas ir yra rinkti poreikius, rinkti žemdirbių poreikius inovacijom, rinkti žemdirbių problemas, kaip sakoma, ir ieškoti, kas tas problemas galėtų padėti spręsti. Tai yra toks kaip ir tarpininko vaidmuo tarp praktikos ir tarp ūkių poreikių, kad galima būtų ar įvairių naujų projektų pagalba, ar bendrai konsoliduojant tam tikras žinias, mokymų, žinių perdavimo renginių pagalba, tas inovacijas arba tas problemas, kurios ūkininkų ūkiuose kyla išspręsti. Tai inovacijų paramos tarnyba, tai yra toks kaip ir koordinuojantis veiksnys, kuris įkurtas konsultavimo tarnyboje ir vykdys šitą veiklą. Aišku, bus ir daugiau veiklų, tai bus ir tų pačių projektų įgyvendinimas, ir mano minėtos informacinės sistemos administravimas, taip pat kontaktai su mokslu, su ūkiu, kad būtų galima, kiek galima daugiau padėti kylančių problemų sprendimuose. Na, šitas paviljonas, demonstracinis paviljonas, tai yra mūsų sukurtos inovacijų vartų, inovacijų vartų centro, jeigu tiksliau, tai yra tiksliai ūkininkavimo paslaugų ir kompetencijų centro sudedamoji dalis, kuris, tas mūsų centras iš tikrųjų ne tik vykdys mokymus ir demonstravimus, bet ir teiks konkrečias tiksliai ūkininkavimo paslaugas
Tam yra įkurta ir įrengta iš projekto lėšų dirbožemio, vandens tyrimų laboratorija, kuri užpildys, sakykime, visą mūsų tikslio ūkininkavimą, augalininkystėje reikalingų paslaugų ciklą. Tai reiškia, kad šito centro žmonės, konsultantai galės teikti ir tikslio ūkininkavimo paslaugas nuo dirbožemio ištyrimo, dirbožemio ėminių paėmimo, tręšimo plano sudarimo, parengimo kintamos normos tręšimo planą, žinoma, įkelimo į žemės ūkio techniką ir, aišku, jau to pačio patręšimo. O šitas paviljonas iš tikrųjų tarnaus kaip mokymų bazės dalis, kuriame, kaip ir matote, bus ir tam tikra demonstracinė įranga, technika, technologijos, kur ūkininkai ar žemdirbėjai ar konsultantai mokymų metu galės ne tik teoriškai paklausyti paskaitą apie tikslų ūkininkavimą, bet ir praktiškai išbandyti tas technologijas, susipažinti su jomis, na ir žinoma, taikyti savo ūkiuose. Žinoma, Lietuvoje yra virš 10 tūkstančių avių laikytojų, 185 tūkstančiai avių. Tai mes nutarėme, kad vis dėlto avių veislininkystės srityje kitų reikalinga duomenų kaupimas, reikalingas platesnis požiūris ir sklaida apie avininkystę. Buvo šiame projekte mes nupirkom įrenginius, kurie yra panaudojami avių veislinės vertės, tai yra eksteriero vertinimui. Tai mes jau turime priemonės, kurios mums padeda inovatyviai ir šiuolaikiniam technologijom parodyti mūsų Lietuvos avių augintojų asociacijos nariam ir visiems Lietuvos savininkam, kurie besidomi veislininkystės darbu ir naujomis technologijomis, kaip tai galima padaryti. Ir aš manau, kad ne vienas klausia, kaip tai ar įsigyti, kaip tai kainuoja, kaip kad savo ūkiuose kažką įdėkti. Aišku, bendradarbiaujant su konsultavimo tarnybos specialistais, mes yra patalpinami jau šitą duomenis, matysime ir titre jau avininkystės srity, ką mes naudojant projektą padarėme, šitie duomenis atsiranda ir žmonėm tikrai ūkininkam, avių augintojam, aš tikiuosi, kad jie atneš naudą. Tai žinoma, tie inovacijos vartai padės patiem ūkininkam, padės ir man, kadangi ūkiuose dažniausiai ir kyla tos problemos ir jos perdadi tą problemą perdadi konsultantam, konsultantai tarėsi su mokslininkam, mokslininkai galbūt savo patirtį pateikia ūkininkui ir gali tą situaciją paskui koreguoti vieną į kitą pusę ir žiūrėti, kas gaunasi. Tai va, ir pačius vartys, aišku, aš pats naudosios ir jau dabar kai sakyt, su tis pačiais dirbožemio tyrimais, galbūt dar kokių problemų kils mano ūkė, galėsiu perduoti savo informaciją konsultantui, konsultantas galės perduoti mokslininkam ir visi bendrai kartu priimsime sprendimą, kuris leis gamybos ar kur tiesiog pagerinti visą. Taigi, inovacijų vartai atverti. Suformuotas atviras parodomosios gamybos tinklas veiks kaip platforma žemdirbių, specialistų, konsultantų mokymams organizuoti, vykdyti pažangius parodomosius bandymus ir su rezultatais supažindinti ūkininkus. O mokslo ir studijų institucijos turės galimybę naudoti sukurtą interaktyvę bendradarbiavimo, žinių kaupimo ir perdavimo sistemos infrastruktūrą, inicijuojant ar įgyvendinant projektus, prisidedančius prie tvarios žemės ūkio gamybos. Thank you.